Tai labas rytas visiems, sveiki vėl atvykę į skanių pokalbių laidą, kurioje mes, mentoriai, gyvenimo pokyčių treneriai, Artūras ir aš, Inga, truputėlį pabendrausim šiandien. Ir mūsų tema tokia labai vyriška ir labai moteriška. Tokia juoda ir balta, kaip yin ir yang, kaip naktis ir diena. Nes aš galvoju visada žiūrėdama į Artūrą, kad pat reikia jį kaip vyrą išnaudoti tomis temomis. Ir iš tikrųjų labai įdomi tema. Kodėl jinai tokia gimė, papasakosiu trumpai, bet prieš tai norėčiau, Artūrai, kad tu prisistatytum arba tiesiog pasilabintum. Labas rytas, Inga, labas rytas, mėly klausytojai. Smagu vėl susitikti po ilgesnio šiek tiek laiko. Ir taip, aš šiandieną leidžiuosi būti tavo išnaudojamas. Tikrai Žinai, taip, neišnaudojimas iš tikrųjų, žinai, aišku, čia bet juoko formai, jokio kad forma. sekmadienį pradėtumėm su šypsena. Tikrai taip. Tikiuosi, kad jūs irgi nusišypsosit. O iš tikrųjų tema tokia šiandien bus labai paprasta ir ačiū iš tikrųjų žmogui, tai yra vyrui, kuris parašė man žinutę, iš kurios kilo diskusija mums su Artūru apie vyrą ir apie moterį. O žinutė skambėjo taip, tiesiog su jumis pasidalinsiu. Jūs, Inga, esate moteris, kurios dauguma vyrų bijo. Protinga, graži ir veikli. Tokių ir bijo. Ir man žino, ta žinutė tokia, nežinau, sukėlė tokią šypseną iš tikrųjų, vien dėl to pagalvojus, kad tas vyras, kuris rašo, jau yra drąsus, nes jisai rašo, kad tokių vyrai bijo, tai vadinasi, jisai kaip ir nebijo, nes jisai man rašo. Antra, pagalvojau, ar tai yra tiesa. Ir padiskutuodami su Artūru kažkaip nuomonės prasilenkia, kaip ir suprantam, kad tikriausiai taip ir yra, ne? Bet iš kitos pusės vėlgi klausimas, ar tikrai bijo, o ar tikrai, kaip vyrai nusprendžia, kad ta moteris yra kažkokia protinga, drąsi ten, ne, veikli, ir bijo. Ta žodis bijo, labiausiai galbūt ir tame sakinyje ir išprovokuoja tą, kad bijo, vadinasi, nenori arba neleidžia arba negali būti su tokia moterim, nors ją ir žavisi. Ar ne taip? Tai visų pirmiausia, norėčiau dar pridėti prie viso šitos mūsų diskusijos, kad kilo nuo žodžio vyrai bijo stiprių moterų. Tai va. Taip? Tai mano pirmiausia klausimas coachinginis būtų, Ingai, kas yra stipri moteris? Stipri moteris šiuo atveju. Aha, kas yra stipri moteris? Man, ne? Man kas yra Tau, stipri? ar tuo požiūriu ta diskusija, kad vyrai bijo stiprių moterų? Kaip galėtum tada apibrėžti stiprią moterį, kurių bijo vyrai? Vienu žodžiu, Ne tik nevaldoma. vienu. Nevaldoma. Nevaldoma. O jeigu šiek tiek sakinį, biški daugiau, kokia jinai turėtų būti, kaip jinai turėtų atrodyti, ar kaip elgtis, kokie gal bruožai, ne, charakterio bruožai, savybės. Tai man, pavyzdžiui, stipri moteris yra visų pirma pasitikinti savimi moteris. Tai yra prižiūrinti save, žinanti savo vertę, besimokanti arba tiesiog besidominti labai daug apie gyvenimą, apie jo prasme, apie save, investuojanti į save, į savo dvasinį gyvenimą, į savo galbūt socialinį gyvenimą, į savo grožį taipogi. Ir man stipri moteris dar yra apie tą žodžio laikymasi, stovėseną, laikyseną, apie tai, kiek leidžia save rodyti, kiek gali apie save kalbėti, kiek gali pripažinti, kad klydo arba kad skaudėjo jai. Tokia apie atvirumą. Man tai labai drąsa yra galbūt apie būti, leidžia savo būti atvirai ir pažeidžiamai. Ir tai man yra apie stiprumą. Tikrai pritariu, kad tai yra stiprios moters apibrėžimas. Tikrai taip. Tai tada kitas klausimas būtų, o kaip tu manai tą savoką vyras bijo? Kaip ta baimė gali pasireikšti tada tam vyrui?
O kad va taip, kad vyras supranta, kad jis bijo, aš manau, kad žiūrėdamas va į tokią moterį stipriai, jisai mato savo negalėjimą ir savo Mhm. kažkokią dalį, kuri, nu, kaip sakyt, jaučiasi nepilnavertis arba Mhm. neturintis stuburo panešti tokios moters. Nu, jinai jam yra per stipri, nes žodis stipri, taigi irgi apie svorį. Man toks atrodo, kad ta Mhm. stipri turinti svorį. Tai va vyras turėtų tą svorį nešti, toks įspūdis. Tada kam nešti? Vyrai kratosi tokių, man atrodo, nes yra lengviau, kai moteris yra valdoma, kai moteris tiesiog sėdi ir tyli, kai linguoja galvą, žinai, arba kad pritarė visiems jo poreikiams, jo nuomoniai. Ir man tada atrodo, kai vyras mato stiprią moterį, jisai liktai mato savo pažeidžiamumą. Mhm. Tikrai manau, pritarsiu tau daugumai aspektų, daugumai dalykų. Tačiau iš kitos pusės, iš vyriškos pusės noriu paminėti, kad vyrams labai dažnai kaip tik nepatinka moteris, kurios yra Mhm. tyli, kurios sutinka su viskuom, kuri daro taip, kaip vyras pasakys, kuri eis ten, kur vyras parodys. Kaip tik labai dažnai vyrams reikia tų stiprių moterų, kurios galėtų, valdytų, neštų, padėtų, pamokytų ir taip toliau, nes jeigu taip galėtumėm paimti iš bendro gyvenimo, ne, e, pamokų, kurias mes esame matę, girdėję, kad stipri moteris labai dažnai tempia vyrus, Taip, ištempia taip, vyrus, ne? taip, taip, taip. Mhm. Labai dauguma iš tikrųjų yra, vat, jeigu yra silpnas vyras ir stipri moteris pasiema nusilpnesnį už save, taip jinai tada velka visą krūvį. Bet kas po to slypi, žinai, tada slypi labai vyro neįgalumas ir patogumas ir komfortas. Tikrai Nes taip. čia tas santykis, tada moteris yra mama, jinai stipri, bet elgesi kaip mama, o vyras kaip vaikas. Ane, ir va tas, nu tos, kaip sakom, pozicijos yra poroje. Mama, vaikas, tėtis, vaikas, ten dukra, ne. O partnerių labai retai šeimoje būna, kaip du suaugę žmonės prisema atsakomybę ir tampa partneriais. Nu, labai Va. aš net, žinok, galbūt aš galiu, nu, vat nežinau, iš viso tokių porų. Gal vieną, gal, nu, maks vieną, dvi. Aplamai visada yra va tas santykis mama sūnus arba tėtis dukra poroje, va taip Mhm. pasiskirsto. Nes Mhm. jeigu vyras stipresnis, iš karto gaunas, kad jam patogiau turėti kokią silpnesnę už save moterį. Nu, kompensacija vyksta, ne? Tas balanso dėsnis irgi. Nu, jeigu abudu labai stiprus ir nesąmoningi, nu, tada bėda, tada Tada bėda. karas vyksta, ne? Bet Tada, jeigu jie sąmoningi o ir jeigu, abudu nu, stiprus, tada jie gali kalnus nuversti, ne? oi, aš tai už tai, taip, tai man tas sakinys, žinai, aš vyrui visada sakydavau, kad savo vyrui, kad tu gali atsistoti šalia manęs, paimti mano Mhm. ranką ir žiūrėti į priekį su manim kartu. Ne į mane, o su manim Mhm. tiesiai. Ir va čia yra turbūt visų vyrų didžiausia problema - nemokėjimas ir negebėjimas priimti savo, nu, moters kaip partnerės, va tos stiprios, pažeidžiamos. Nes vėlgi aš tau atliepsiu, o kas yra stipri dar moteris? Jinai yra labai jautri. Po kiekviena stipria moterim yra 3 tomai knygų istorijos jos gyvenimo, kodėl jinai tokia yra šiandien. Nes mes stiprus tampame tada, kai mes nugalime kažką, kai turime milijoną iššūkių, milijoną negandų savo gyvenime. Mes tiesiog mumis gyvenimas kaip nuveda į tą pusę, kad tu turi, kitaip neišgyvensi, jeigu tu nebūsi stipri. Žinai, ir po ta stipria yra kita dalis. Ir aš žinau, ta mano dalis, kurios aš nerodau galbūt labai, nors aš dabar ir žliumbiu dažnai ir leidžiu verkti. Aš esu labai jautri. Nors į mane žiūri, sako, tu jautri, taip, aš esu, žinokit, jautri, aš galiu verkti kiną žiūrint, aš jeigu kiną žiūriu,
Aš tenais į tiek visą esu emocinga, emocijos veržiasi. Aš jeigu myliu, myliu visą širdim. Jeigu verkiu arba pykstu, tai kaip ragana. Taip, tai yra vat mano, vat tas vat nevaldoma dalis, ta jautrioji, ta tokia laisva, todėl kad aš kitaip nemoku gyventi. Ir tai Mhm. yra mano istorija. Ir kai tu moki priimti tą istoriją, ne, tada tu supranti, kad tas tavo jautrumas, silpnumas yra stiprybė. Ir vėlgi, Artūrai, aš galvoju, išorė, kai žmogus žiūri į kitą žmogų, pavyzdžiui, kaip tu sakai, visi vyrai skirtingi. Ne? Vienas manyje mato stiprią, kitas aikštingą, kitas vulgarę, kitas gražią, kitas reikalingą. Ne? Nu, kiekvienos akis mato tam tikrus dalykus. Nes ir lūkestis yra visai kitoks, ne? Tikrai paminėsiu, esam visi, manau, matę visokių memų ir palyginimų tarp vyrų ir moterų, kad, pavyzdžiui, ten vyro traukinių bėgis eina tiesiai, moterų ten, žinai, vingiuojasi, arba ten, kad vyro gyvenimas ten 2 mygtukai, o pas moterį ten 100 mygtukų, ne? Ir tai yra teisybė. Ir tai Taip. yra iš dalies teisybė, tai tik tiek, kad ir tie vyrai turintys po 2 mygtukus, jie vis tiek yra skirtingi. Ir yra labai didelis vėl dalykas vyro lūkestis. Nes vieniems užtenka nueiti į darbą, atidirbti 10 valandų, grįžti namo, pavalgyti vakarienę, atsigulti lovą, atsidaryti alaus čipsų pakelį ir žiūrėti kažkokį tai filmą ir jam nuo to yra gerai. O kitas vyras nori grįžti namo, padėti žmonai pagaminti vakarienę, ar gal net pats pagaminti, sėsti su vaikais, pažaisti su žmona, pasidalinti dienos įvykiais, ne, ar kažkokiais tai pamastymais. Ir vat yra labai tas lūkestis labai stiprus. Bet kaip ir statistika sako, kurią šiek tiek pasižiūrėjau, kad vis tiek vienas pagrindinių bruožų, kurį vyrai vertina moterise, tai yra fizinis patrauklumas. Ir tai niekur negalim pabėgti nuo tos teisybės, kad fizinis patrauklumas vis tiek yra vienas iš prioritetų, bet tai labai dažnai pakiša koją, nes jeigu graži moteris, tai nereiškia, kad jinai protinga ir sąmoninga. Ne? Ir labai dažnai neveltui ir sako, kad va tie milijonieriai, ne, ten raktų pakabuką. Taip, pamenu jaunystėje sakydavo, ne, o čia raktų pakabuką pasikabinės, tam, kad draugai matytų, ne, ten 90, 60, 90, bet nėra apie ką pakalbėti. Taip, taip, taip. Tai va, Taip, tai bet tai pirmas impulsas vis tiek vyras akimis akim, šaudo, ne? Tai tikrai vis taip, tiek išvaizda tikrai taip. Tai jau svarbiausia. ką Dievas davė, jau tą, žinai, ką visata davė, jau to, nu, niekas nebetims ir taip yra, žinai, bet tai va, jeigu galiu tokią trumpą istoriją Mhm. papasakosiu. Am, kitos kultūros, kalbina porelę. Vyrai ir moterį, vyrai ir žmona, kurie nugyveno kartu daugybę metų, jiems ten liktais buvo jau virš 80. Klausė žurnalistas, vat kaip jums pavyko nugyventi virš 50 metų kartu, taip gražiai, darniai ir taip toliau. Vyras ir atsako, nuo pat pradžių, prieš vestuves mes susitarėm, kad visus svarbiausius ir rimčiausius gyvenimo klausimus spręsiu aš, o likusius spręs mano žmona. Štai taip mes čia ir dar esam. Tada žurnalistas susidomėjęs klausė, o ar galit jūs pasakyti man, kokie buvo tie svarbus klausimai gyvenime? Vyras atsako, dar tokių nebuvo. Dar Oi, tokių nebuvo, kada jam reikėtų spręsti. Tai reiškia vis dėlto, taip, visą gyvenimą žmona atsakinėjo, valdė, vedė, ne? Aišku, čia sprendė kažkaip tai jo. Tai sutik, kad vis tiek, bet kokiu atveju, kadangi, va, tu pats sakai, vyrai turi 2 mygtukus, ne, o moteris jų turi ten 25. Tai mes va, tokios energijos esam, mes svajojam, mes veikiam daug, iš karto multitaskint labai mokam, 5 darbus vienu kartu galim dirbti. Tikrai, tikrai moteris labai iš viso yra, karštas nu, pojūtis kar, išvystytas jo, moterį labai pas mus stipriai. emocinis laukas, žinai, nuojauta, kažkokie norai nesąmoningi, kaip vyras sako, kaip tu taip greit keiti nuomonę, arba kaip tu taip sugebi sugalvoti. Vakar buvo taip, šiandien jau kitaip, žinai, kaip oras, tai lyja, tai saulė. Tai moteris unikali yra ir vyrams galbūt irgi, vat, kodėl bijo stiprių moterų. Tai vat, vėlgi aš galvoju, kai vyras suvoktų, kas aplamai yra moteris,
ne? Vat kas yra moteris, aplamai, kokia energija jos, ką jinai geba, kodėl jinai atėjo į žemę, kas yra aplamai žodis moteris, va tai žinai. Dar vieną pasidalinsiu, kad dar neatsirado pasaulyje toks žmogus, kuris Išanalizuotų būtų moterį. išsprendę šitą klausimą, šitą formulę išradęs, kas yra moteris ir kaip ją suvaldyti. Ne? Nes jūs pačios kartais, ne, negali to atsakyti. Tai kaip mums vyrams, tiems su dviem mygtukais, ne. Bet žinai, čia labai geras toksai, vat, vėl pamastymas, tu pasakė apie tą sąmoningumą. Mes taip pat galim pasidalinti, kodėl tiek nedaug vyrų yra sąmoningumo kelyje. Kodėl iš tikrųjų, kur betsidarys, ar kažkokia tai paskaita, ar kažkoks tai kursas, vis tiek, sakykime, nu, 70-80% yra moterų. Ne? Kodėl vyrai? Ir tikrai galiu paminėti, kad vienas iš didžiausių problemų tai yra vyriškas ego, kurio moteris neturit. Net ir tikrai stipri moteris su vyriška energija, jinai neturės vyriško ego, todėl kad tiesiog anatomija yra kitokia. Ne? Ir bet pas vyrą, kuris gimė, augo, aišku, labai daug apsuptas aplinkos, iš aplinkos duodamo, ne, kad tu esi vyras, ten, sakytum, vaikystėje sakydavo, tu neverk, nes tu vyras. Aš savo sūnui niekada taip nesakau, sakau, verk, jeigu nori, kartu galim paverkti, nes vyrai irgi verkia. Ir vat, kai tave užaugina tą vyrą vyrišką, ne, ir tu ten to, ano negali, ir tada vyrai, nu, vat, pastato savo ego priešais ir jie tada neleidžia perlipti per problemas, per kalbėjimą, per emocionalumą, kai reikia to, ne, mes galim verkti, mes galim būti jautrus, mes galim būti švelnus ir mums reikia tokių moterims, tom pačioms stiprioms moterims reikia taip pat tokių pačių vyrų. Ne tik, kad būtum kaip mūras, kaip ąžuolas, žinai, ten uždirbtum pinigus, bet reikia ir romantikos, reikia to jausmingumo, reikia to švelnumo, reikia, ne? O dažnai vyrai bijo to. Bijo to išleisti iš savęs, parodyti, kad aš turiu tą kitą pusę, kad aš galiu Taip, būti jautrus, kad aš galiu su tavim ten, žinai, žiūrėdamas kažkokį jausmingą filmą ir ašarą išspausti, ar ten, žinai, kažkaip tai jautriai įpakuoti kažkokią tai taip. dovaną. Ir va šitas vėl labai Bet kiša čia man į irgi, vyras. man, pažiūrėjau, irgi Artūrai labai va čia tas vyro jautrumas man yra apie jo stiprybę. Tai Mhm. va, man, Tikrai taip. aš, pažiūrėjau, pagalvojau, kad tai yra, kai aš matau arba man sako vyras, aš verkiau arba ten, man taip stipru, kad vyras gali leisti savo taip prisipažinti, pripažinti ir dar Mhm. pasakyti, man tai yra wow, nes iš tikrųjų, kaip tu sakai, nuneikti savastį, nuneikti savo emocijas, tai yra pats lengviausias būdas pasislėpti. Mhm. Manęs nėra, nelieskit, aš niekur nedalyvauju, ne, ir nieko. Bet tas vyras, kuris geba pasakyti, žiūrėk, man skaudu, ne, arba, nu, nesakau, kad ten žliumti ištisai, bet ir pažliumtų, kodėl ne? Nu, mes esam tos gyvos sielos, atėjom į kūnus, ne, tai kas pasakė, kad vyriška sudėtis arba vyras Mhm. negali arba neturi verkti, ne, neturi jausti. Vat kai nejaučia vyrai, tada jie ką daro, jie bijo visko, jie bijo ne tik kad stiprių moterų, greičiausiai jie bijo aplamai gyvenimo, Tikrai nes taip. dažnai gyvenimas yra visoks ir ta stipri moteris gali jam tą emocinį foną išbalansuoti. Nes jeigu tu įpratai, kaip tu sakai, be emocijų, va tokiam gyveni vyras su dviem mygtukais Mhm. tokiam lygiai, ne, o čia atėjo ir tave taip du. Nu, reikia turėti stuburą, atlaikyti tai, ne? Jo, ir dar, žinai, taip jeigu, nu, į tą biškį filosofijos pusę nuėjus, ne, kaip gimsta va, tie visi dalykai. Nu, žiūrėk, moteris, vyras susiranda moterį, ne, jie susitokia, pradžioje viskas gražu, okei, ten dažniausiai, aišku, vyrai saldžialė žuvį, ne, pripasakoja kalnus Anekdotų. auksinių, žinai, namų ir gyvenimo, ir moteris tom patikė. Kai moteris tampa nėščia, dažniausiai vis tiek vyrai, nu, praranda tam tikrą, ne visi, bet dauguma praranda tam tikrą žavesi ir tikrai labai daug žinau istorijų, kai gimsta vaikai, kad vyrai pasikeičia, vyrai tampa kitokie, bet kaip gyvenimas yra sukūręs, vyro neprikausto niekada prie vaiko. Taip, vyras visada yra teoriškai laisvas ir jisai gali atsistoti, išeiti, susikrauti lagaminą ir sakyti, tu čia gyvenk viena. Aišku, čia yra pats didžiausias nevyriškumas palikti
moterį su vaiku ir išeiti kažkur, žinai, kitur gyventi. Bet tie vyrai, kurie nepalieka ir kurie gyvena su to moterimi, ne, su tais vaikais, viską dažniausiai perima kas? Moteris. Moteriai reikia auginti vaiką. Ir dažnai vyrai eina į darbą ir sako, tu nieko neveiki, ne? O Taip, taip, auginti taip, vaiką tai yra didžiulis reikalas. Tai tos moteris, jos tampa stipriomis. Ir tie vyrai, kurie būna su moterim, kurie gyvena, kurie ten gal eina į darbą, žinai, parneša pinigėlius, bet nieko kitko nenori daryti. Ne? taip, Nenori labai daug stipriai prisidėti prie vaiko auklėjimo, prie namų būtinių dalykų, prie kūrimo tos visos aplinkos, žavesio, ne, energijos geros. Jie tiesiog nueina, uždirba pinigus, grįžta namo, vėl sakau, žinai, ten atsigeria laus ar savaitgalius stinga su draugais. Tai tos moteris, jie patys paverčia tas moteris stipriomis ir jie pradeda jų bijoti. O moteris neturi kitos išeities, arba jinai bus tyli, rami, purtis galvytę ir jai viskas bus blogai, nes vyras užlips jai ant galvos ir kai moteris jūs esate tos tokios, žinai, energiškai stiprios, jūs neturit kitos išeities ir jūs pradedat imti viską į savo rankas, visus keturius kampus, taip, vaiką, vyrą, šunį, finansus, tvarką. Ir tada jūs įvedinėjat savo jau tvarką ir tada vyrai patys pasidaro taip, kad jie pradeda bijoti savo moterį, nes jos tampa stipresnės už juos. Kodėl vėl? Todėl, kad vyras tingi. Tingi daugiau pajudinti savo šikną, tingi taip, investuoti į save, tingi paskaityti knygą, tingi pasimokyti kažkur patobulėti. Jis jau reiškia, dėjau iki to lygio, vedė moterį, jam pagimdė vaikų, jis turi kažkokį ten darbą, bet jis gal gali dar geriau turėti, dar geresnį gyvenimą, ne? Tai va, taip. čia ir yra ta problema, Tai čia kad tokia būtų, žinai, vyrams siekiamybė, kad visada reikia aukti, visada, žinai. tikrai taip. O vat stipri moteris irgi gal apie tai, kad kai tu augi, kai tu mokaisi, nu tavo ta stiprybė auga iš tikrųjų, žinai, nes Mhm. jeigu, nors yra visokių tų stiprių moterų, jeigu kas kam žodis dar stipri reikia išsiaiškinti, žinai, kas po to slypi. Vienam stiprybė yra netgi vat auginti 3-5 vaikus namie ir būti namuose su vyru, žinai, maistą daryti. Ir tai yra labai stipru, Labai. pavyzdžiui. Man netgi stipriau negu galbūt tenais tobulėti, aukti, šviestis, ne? Toks lengvesnis kelias. Tai vėlgi, kas yra ta stipri moteris, žinai, kiekvienam turbūt savas suvokimas. Bet galbūt, kaip tu sakai, kadangi vyrai myli išvaizdą, be abejo, visi, dauguma vyrų tai yra grožisi va to grožiu, ne? Bet bijo to grožio savotiškai. Nu, kiekvienam faina žiūrėti į deimantą, bet tam, kad nusipirkti deimantą, Artūrai, juk reikia daug Daug pastangų. investuoti į save, daug pastangų, reikia, žinai, kiek pinigų sutaupyti, norint įsigyti tokį deimantą. Taip, taip, Tai tikrai tada taip. žiūri į tokį deimantą, sakai, o, faina, gražus, koks gražus, žinai, iš toli. O pats nieko nenori prisimti jokios atsakomybės, kad gal vyras, supranti, galvoju kitą kartą, net neleidžia savo norėti ir net neįsivaizduoja, kad gali turėti tą deimantą. Nu, nėra netgi tokio suvokimo, kad aš galiu ir aš bet kokią kainą tai turėsiu. Yra vienetai, ne, kurie tampa vyrai karžygiais. Va Taip. taip. Ir čia ateina vėl tas iš sąmoningumo, kad jeigu aš netikiu savimi, kaip gali patikėti kiti, kaip gali patikėti visata, o mūsų mintis materializuojasi, ne? Ir aplamai mūsų mintis kaip bangos, kaip imtuvas, ne? Ką mes skleidžiam, tą mes pritraukiam. Tai jeigu aš pats savim netikiu, kad man pavyks, netikiu, kad aš galiu, tai kaip galės patikėti visata, kaip galės patikėti aplinka ir aišku, to neįvyks. Ir iš kitos pusės gal dar norėčiau pasakyti, kad labai vėl svarbu yra santykiuose balansas. Pavyzdžiui, drąsiai sakau iš savo gyvenimo šeimos su savo žmona, jau esam 10 metų kartu, mūsų šeimoje yra taip. Jeigu turime kažkokį tai baldą naują užsisakę, kurį reikia sudėti ir reikia eiti taisyti valgyti, mes net neklausiam, kas ką jis daryti. Aš einu gaminu valgyti, žmona eina surinkinėja baldą. Tiesiog. Jinai daro tą vyrišką darbą, nes jai tai patinka, man nepatinka. Jeigu reikia kažką sunkiai pakelti, palaikyti, aš visada prisidėsiu. Bet aš dievinu virtuvę. Man ten yra tiesiog mano oazė, žinai, to meditacijos ir aš gaminu valgyti su malonumu. Ir tiesiog, kai vyrai kartais to bijo, pasimanyti tom rolėmis, ne, ir jie tiesiog
kentėdami, ne, tai daro, sakykime, ne, ar moteris, pavyzdžiui, kita moteris sako, nu aš negaliu virtuviai, bet jinai geriau paims plaktuką ir nueis svinį kalti. Nu, kitam vyrui jau neleis, vat vyriškas ego, neleis, kad moteris už mane įkals plaktuką, nors gal jam geriau sektųsi tikrai vakarienę pagaminti, ne, negu tą plaktuką kalti. Yra ir taip gyvenime. Tai, žinai, čia labai ta tokia Jo, bet tai čia irgi toks, skirtingos. žinai, jo pasiskirstyti, bet labai sąmoninga pora turi būti, norint va tokiais dalykais, ne, jau pasidalinti, suvokti, neįsižeisti, Taip. nematyti tame va tos nevertumo, kad koks aš vyras, tipo aš eisiu valgyti, to kokia aš moteris, aš čia su plaktuku sėdžiu, Mhm. žinai, lovą kažkokią statau. Surinkinėjus, Nu, čia taip. jau aukštas pilotažas, mums paprastiems žmonėms turbūt labai sunku suvokti, nes ką moteris sako ant vyrų, tu kaip boba, tu sėdi virtuvėje, žinai, tu negali ten vinį kalt, nu dažniausiai mes taip sakom, kad ir aš esu taip sakius savo vyrui, tikrai esu ne vieną kartą kaltinus, kad tu nemoki net viniesi kalt, aš turiu čia mojuoti tuo plaktuku. Bet ar jisai tuo metu gamino valgyti? Gal ir gamino, neatsimenu, Nu, žinok, tai tada blogai labai kažką elgeisi. darydavo kitaip, nu, Mhm. kažką darydavo, taip, jisai Nes, mėgėjas irgi buvo valgyti daryti. bet vis tiek, nu, matai, turi būti vėl energija niekur, iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta, ne, jinai turi vėl pasiskirstyti. Tai jeigu tu kali tą vinį, bet vyras užsiema kitais dalykais, kurie apima jūsų būtį, apima jūsų bendrą gyvenimą, tai yra energija pasiskirsto. Jeigu vyras nieko neveikia, žiūri televizorių arba ten, žinai, iš viso žaidžia žaidimus ar kažkokiais kitais dalykais užsiema, kurie neįtakoja ir neprideda jokios pridėtinės vertės jūsų šeimai, o tu turi ir vinį kalti, ir nueiti valgyti, pagaminti, tada jau, žinai, vėl yra du skirtingi dalykai, ne? Na taip, tada tu bent jo kažkokį Taip. įnašą turi Taip pat ir su įdėti į savo atlyginimais. šeimos gerovę. Jo, taip pat ir su atlyginimais yra, ne? Labai dažnai vyras bijo, kad jo moteris uždirbs daugiau už jį. Ir klausimas, Va tas kodėl? Nes mes jau labai. gyvename tokiame pasaulyje, kad moteris taip pat gali būti karjeristas, moteris taip pat gali turėti tam tikrų įgūdžių, kurie leidžia joms tapti kažkuom karjeroje, ne, pasiekti ir uždirbti daugiau negu vyrai. Ir dažnai vyrai, nu, tada mes jaučiame salę neverti, kažkokie tai, žinai, bet o kodėl? Vėl, kaip sakau, galim pasiskirstyti. Jeigu moteris gali daugiau uždirbti negu vyras, okei, gal tada vyras gali kažkokių tai dalykų nuimti nuo moters ir perimti ant savo pečių, ant savo rankų. Ir vėl tada energija pasiskirsto, tampa šeimoje balansas ir tada visi laimingi. Niekas nieko ne. Jo, tikrai. Nu jo, tai čia labai reikia daug kursų praeiti, turbūt porom, žinai, ir išsigryninti, kas ką mėgsta visų pirma, nes kita vertus, žinai, aš galvoju, mes poroje gyvendami tiek metų nelabai ir suvokiam, kas kam patinka. Nes atrodo, Ir- iš žodžio reikia, Mhm. pradedam prieštarauti savo tam pomėgiui ir tai tampa kančia kažkokia, žinai. Tai kur blogybė, dabar labai gerai pasakėjai, kur tada yra blogybė, kodėl mes nežinom vienas apie kitą, nes mes nebekalbam. Nebesikalbam, ne, mes geriau atsisėsim, įsijungsim telefonus, skrolinsim ten ar kažką tai kitą, bet kodėl nebėra to bendravimo? Turim atsisėsti, vyras su žmona, draugas su draugė ir kalbėti. Man patinka, man nepatinka, tu šiandieną tai padarei, tu šiandieną blogai pasielgiai, tu šiandieną labai gerai padarei. Kalbamės, ne, diskutuojam, Bet komunikuojam. supranti, vyrui klausytis moteris tai kalba. Aš žinau, kad tikrai, kad moteris labai kalba, bet Mhm. vyrams yra labai sunku klausyti, nes vyro Vyriškas psichika ego. taip sudėta. Nu, vyro Vyriškas ego psichika vėl taip lenda. sudėta, žiūrėk, kad ateina moteris, pradeda kažką pasakot ir pirmas sakinys vyro būna, aš vėl kaltas. Ir aš vėl kaltas. Ir aš visada galvodavau, kodėl tu girdi kaltas? Nei vieną kartą neištariau žodžio netgi kaltas. Pasirodo, vyro psichika taip sudėta, kad jeigu tu nepasakai pirmo sakinio, žiūrėk, dabar tavęs aš nekaltinsiu, tu čia ne prie ko, aš tiesiog pasakysiu apie kažką tai. Tada vyras nusiramina, bet jeigu tu nežinai to sakinio, kad reikia prieš pradedant kalbėti apie kažką, pavyzdžiui, ar galėtumėm sugalvoti, kad tu šiukšlės pirmadienį nešieš antradienį? Ir va, tada vyras kažkaip, kaip pasakai, kad tai ne apie tave ir tu nekaltas, aš tik šiaip pakalbėsiu, tada vyras, psichika vyro nusiramina, nes kitu atveju iš karto prasideda tas, aš vėl kaltas ir tada koks pokalbis?
Nu tai kad vyras, man toks įspūdis, kad vyrai aplamai labai mažai kalba, nu nemoka kalbėti. Labai gerą patarimą davėjai. Moterims, kurios turite tokias problemas, žinokite, kad nuo šiandienos, pradedant pokalbį su savo vyru, visų pirmiausia, reikia įspėti, kad tai ne apie tave. Kad aš tavęs nekaltinu ir tai ne apie tave. Ir bus visai kitoks pokalbis. Nu tai, žinai, man va dabar tiesiog šauna į galvą toksai gal net palyginimas, sakykim, nu paimkim šunį. Visi beveik pasaulio šunis bus laimingi, kai tu jiems kasysi ausį ar papilvę. Ane? Ir lygiai taip pat beveik visi šunys nusigręš arba susigūš, kai tu iškelsi ranką. Tai čia galim panašiai ir suapipavydalinti vyrams, mes vis tiek esame visi vyrai. Mūsų anatomija Prezimuojami. tokia. Tai ta prasme vis tiek kaip ir su tuo šuniu. Gal vienam šuniui vienaip ausį biški kasysi, kitam kitaip, bet vis tiek ausies kasimas ar papilvės kasimas jau, žinai, tenais duoda relaksą. O jau ten, žinai, rankos kelimas, tai reiškia, tu jau čia gazdinį ar mušę, ne, ir jau jis iš karto gūžės. Nu, galbūt taip, kad suprastumėm, kaip vyksta, mes esam ir vienodi, ir tuo pačiu skirtingi. Tai va, tas skirtumas nėra toks didelis ir Nu tą taip, bet patį tu, vis tiek man kaip moteriai, pažiūrėjau, dabar sakau, tu pasakai apie vyrus. Tai dabar taip išeina, kad moteris, tipo, turi žinoti, kur tam vyrui pakasyti, ne, kad nu, jam būtų taip, malonu ir taip toliau. taip, O tegul palauk, o paklausia. tai vyras ką daro moteriai? O kodėl va taip vyrai keistai galvoja? Nu taip, mes galim juos prisijaukinti, kaip ir išdresiruoti galim, viską mes galim. O kas apie jūs? Ką jūs galite moteriai duoti? Vat ką jūs? Čia tau reikėtų klausti mano žmonos, ką aš jai duodu. Bet aš manau, kad daug. Ir čia vėl viskas, sakau, priklauso iš tikrųjų gal ir nuo žmogaus pačio sąmoningumo, Bet ne? va, tai čia, tai žinai, kiek vyrų sąmoningų yra, mes esam kalbėję laidoj, nėra, va, kai tu ateini į vieną lekciją kažkokią ir tu sėdi vienas pats tarp kokių 100 moterų, nu tu supranti, kad yra va toks Nu, gal 100 ant daugiau, biški, vieno, šiek nu tiek. gal, 10, manau, 20% dažniausiai bet būna, labai mažai bet nu, sutinka. retas. Vėl, prieikim prie to paties. Vyriškas ego. Vyras, jisai turėdamas problemų, asmeninių problemų, emocinių problemų, jis neis pas psichologus, dažniausiai jis neis pas coacherius, jis neis pas kažkokius kitus žmonės, kurie gali jam padėti, o ką jis padarys, greičiausiai jis neis pas draugus, prisigers, kažką tai kitą pavartos. Ir Arba tam aš pats, aš arba aš pats. pats. Ir iš tikrųjų Mhm. dažniausiai mes žinom, kaip baigėsi tokie galai, ne, pagal Lietuvos statistiką, aplamai pasaulinė, kad lietuviai yra pirmoje vietoje pagal savižudybės, tai va ir daina iki to aš pats. Bet nebijot prašyti pagalbos, nes mes visi esam panašus, mes visi turim problemų, mums reikia tos pagalbos iš šono, o ypač, kai yra žmonės, kurie jau ten buvo. Jie ten buvo, jie ten važiavo, jie ten pastatė tiltus, jie žino tą kelią. Tai kodėl ten pačiam bandyti blaškyti, žinai, tarp to uragano įmestam, kai tu gali tiesiog vienu paspaudimu susisiekti su kažkuom ir Jo, pasiimti valandos kažkokią pokalbį. rasti Ir, pagalbą, ir tau kažkaip tai. papasakos tas žmogus, kuris jau pastatęs tą tiltą, duos patarimų, kaip tai padaryti, kaip išeiti iš tos problemos, ne? Ir taip toliau. Tai vat, čia ir yra toksai, sakyčiau, patarimas vyrams, kad nebijoti būti savimi, nebijoti jaustis, kad man kažkas nepasisekė gyvenime. Nu, nepasisekė su darbu, nepasisekė su finansais, su firma, nu, ten ir taip toliau. Aš esu silpnas, šiai dienai esu silpnesnis prieš savo moterį. Ir nieko tokio. Tu Jo. gali pakilti. Misija neįmanoma. Tu gali pakilti kaip ir tas Feniksas iš pelenų. Tik ko reikia? Darbo, disciplinos, užsispirti, motyvacijos. Ir niekas neįvyksta per dieną, per savaitę, per metus. Reikia constantly, pastoviai tai daryti, disciplinuotai ir vieną dieną ateina tie dalykai. Ir tada mes įrodom savo moteriams, kad mes galim, kad mes turim, kad, žinai, mes va tokie esam. Tai va. Liuks. O tai, nu čia iš tikrųjų labai daug sąmoningumo tame, ką sakai, bet mes link to einam, bet kokiu atveju ne. Mhm. O dabar vis tiek norėčiau pabaigti tą laidą klausimu tokiu. O kaip tau, Artūrai, kas tau yra stipri moteris? Jeigu savo žodžiais atliepus, nes tikrai daug sutampa su tavo, tai visų pirmiausia, stipri moteris yra pasitikinti. Pasitikinti savimi, žinanti, ko norinti iš gyvenimo, nebijanti suklysti. Stipri moteris yra, kuri rūpinasi savimi, rūpinasi savo sveikata, savo išvaizdą ir savo
dvasiniu gyvenimu, nes tai yra, mano akimis, tai yra labai didelė stiprybė, ne? Ir kai moteris jau žino, ko jinai nori iš gyvenimo, tai tada viskas ir ateina su tom. Bet pasitikėjimas, savivertė, meilė savo, atsidavimas dėl savęs, kaip ir sakau, tai nereiškia apsikabinimas, žinai, auksiniais dalykais, brangakmeniais, tai reiškia vis tiek maitinimas savo vidaus, savo minčių, ne? Ir kai tu gali pasiūlyti jau kažką tai pasauliui, vyrui, vaikams, aplinkai, tai tada tu tampi labai stipri. O tu bijai stiprių moterų? Ne. Turi tą bizūną, su kuriuo valdytum? Ne, žinok, ir manau, kad ir man patinka, kai ne visada mano žodis, ne, laimi ir ne visada aš būnu stiprus, vėl ne veltui tas posakis, ne, vyro klausia, tu nori būti sotus ar nori būti laimingas, ne? Tai va, tai ne, turi būti balansas ir žinoti, ir vėl, kas santykiuose labai stipriai šitoj vietoj veikia, tai palaikymas, supratimas ir nebijojimas atsiprašyti, nebijojimas klysti, nes klystam visi. Ir jeigu visada tik moteris bus teisi, nors jinai yra neteisi, tai irgi nėra gerai. Arba jeigu vyras visada nori būti teisus, kai jisai nėra teisus, nebus niekada blogai. Niekada nebus gerai. Visada reikia mokėti suklysti, atsiprašyti, užjausti, suprasti, įsikūnyti į kitą, žinai, lipti kito batus ir kai tada gaunasi tas toksai, kaip sakau, energijų mainai, kai supranti vienas kitą, palaikai vienas kitą ir, nu, tada gaunasi ir gyvenimas gražus. O sakyk, tavo žmona stipri? Labai, labai. Tai tu gyveni su stipria moterim, taip. Tai vat faina, Taip. kad tu esi sąmoningas ir žinai, ta prasme, kaip su stipria moterim, kas jinai yra, kokia jinai yra iš tikrųjų. Vat, aš iš tikrųjų galvoju irgi linkiu kiekvienam prisiliesti prie tos stiprios moters, nes aš manau, aš turiu netgi moterų, žinok, pavyzdžių turbūt Lietuvoje, kas man yra irgi vat, stipri moteris. Ir mane tai žavi, mane Ar gali jos pasakyti? žavi. Ar gali Man labai, pasidalinti šitą pavyzdį? man stipri iš tų žinomų yra Giedra Pukienė, pavyzdžiui. Mhm. Aš ją labai žaviuosi. Po to man stipri moteris yra mano visos praktiškai mentorės arba mokytojos, dėstytojos, kurios dirba coachingo mokykloje. Mhm. Aš jas nu, pažįstu tiek, kiek pažįstu, bet man tai yra stipru tiek, kiek aš žinau. Bet aš tai, todėl galbūt suprantu, kad ta stiprybė yra ta patirtis. Kai žmonės, kai moteris patiria labai daug skausmo, labai daug patirčių, labai daug išgyvenimų ir moka susidoroti su juo, moka išeiti stiprios, nepalūžusios, žinai, drąsios, žavios, gražios, pasitikinčios. Va tai yra stiprybė, va tai yra tikrai, nu, tai yra dovana didžiausia turbūt ir ten yra va ta stiprybė. Tai viskas ateina iš patirties. Tai vat norėčiau gal tada ir laidos gale pasakyti, kad nebijokit klysti, nebijokit mokytis iš klaidų, nebijokit verkti, nebijokit kentėti, nes tie dalykai mūsų augina ir padaro stipriais. Ir tiesiog mylėkim vieni kitus, mainykime tą energiją ir nebijokim vieni kitų. Būkim tie ramšiai vieni kitiems, nesvarbu, tu vyras esi ar moteris, bet palaikykim vienas kitą, kalbėkim, komunikuokim ir žvelkim į ateitį sąmoningai. Ačiū tau ir aš trumpai irgi vyrams tokią žinutę, nebijokit tų moterų stiprių, žinokit, po stipria moterim yra labai unikali moteris su savo patirtim, su savo grožiu, su savo jautrumu. Ir linkiu kiekvienam vyrui užaugti iki tokios moters. Tai čia vat apie tai turbūt yra apie sąmoningumą, apie suvokimą. Ir žinojimą savo vertybės, savastį ir kas yra vyras ir savo poreikius sužinoti, tada jūs susirasit savo moterį. Ir kiekviena jūsų moteris bus unikaliai stipri. Kiekviena. Tai ką, gražaus sekmadienio Gražaus visiems. sekmadienio Ačiū visiems. tau, Artūrai, labai. Ačiū, Tai Inga. ką, iki visiems. Iki kitų kartų. Iki.